kad įpusėjus mugiai mūsų stendą aplankė jau tūkstančiai moksleivių, kurie domisi visomis mūsų turimomis studijų programomis. Jų yra net 61, pradedant nuo menų, baigiant technologiniais mokslais. Aišku, moksleiviai galvodami apie technologinę ateitį daugiausia domisi inžineriniais mokslais, technologiniais, nanotechnologijomis, bet yra nepamirštami menai ir socialiniai mokslai taip pat. Moksleiviai pirmiausia turi būti aktyvūs, turi labai aktyviai klausinėti, nebijoti klausti, bet ką, kaip pasikeitė universitetas, kaip pakeitė studijas, ką siūlo naujo, kokios inovacijos, kokie pasikeitimai bendrai universitete, kaip tas įtakoja jų studijų kokybę ir taip toliau, ir taip toliau. Renkantis specialybę, žinoma, reikia žiūrėti, ko reikalauja rinka, ko reikalauja gyvenimas iš jų, ir tai pagrindinis dalykas, ir stengtis rinktis tokią specialybę, kuri kuo platesnė, kuo integralesnė, kuo tarpdiscipliniškesnė. Tada kiekvienas jaunuolis, kiekviena jaunuolė turi šansą prisitaikyti prie šiuolaikinių reikalavimų, prie šiuolaikinės aplinkos, prie šiuolaikinio gyvenimo. Čia susirenka žmonės, kuriems smarkiai trūks, taip sakant, krypties gyvenime. Ir kiti gal važiuoja šiaip kažką pasitikslinti, bet ko gero daugiausiai manyčiau, kad žmonės, kurie nežino, ką veiks, dar čia susirenka. Ir čia gera reklama iš tikrųjų universitetai, matau bukletų tokią krūvą prikiš, aš manau, kad tikrai padės nors kam nors. Tai ateinu tam, kad sužinočiau daugiau apie universitetus, kad galėčiau gyvai paklausti žmonių, pačių studentų, ar jiems patinka kokios nors paskaitos, ar nepatinka, ar jie mėgaujasi tom studijom, kokias mato patys perspektyvas ir ką patyrė gyvai kailiai. Manau, kad jis čia ieško perspektyvų, kur galbūt būtų galima jam įstoti ir ko jis iš to norėtų ir sužinoti, galbūt kuris universitetas jam tai geriausiai galėtų perteikti. Norėčiau tiesiog daugiau sužinoti apie tą specialybę, kur aš norėčiau, ir pasikalbėti su specialistais. Ir taip pas studentais, nes vis tiek mes būsim tokie patys kaip jie, norim sužinoti, koks gyvenimas būna studentų.